Sveiki, aš esu Leonas Somovas, muzikos prodiuseris. Arnoldas Eisimuntas, esu aktorius. Mano vardas Kristina. Tai mano vardas yra Juan Eduardo Slikis, arba Šlikis Riffel. Mane pažįsta kaip Eduardo Jimenez. Aš Barbora ir po 14 metų grįžau į Lietuvą. Pirmą kartą, kai išvažiavau iš Lietuvos, tai važiavau į Londoną. Labai norėjau mokytis garso režisūros. Aš iš Lietuvos išvažiavau, kai man buvo 6 metai, kartu su savo tėvais. Dar mokydamasis mokykloje žinojau, kad studijuoti norėsiu užsienyje. Ir iš karto po studijų pasirinkau studijuoti Jorke, Anglijoje, Jorko universitete. Po to vykau studijuoti į Olandiją, į Maastricht universitetą. Užsienyje praleidau 4 metus, 3 metus Anglijoje, beveik metus Olandijoje ir kelis mėnesius Belgijoje. Olandijoje ir Vokietijoje praleidau 3 metus. Pagrindinė priežastis dėl to grįžau, tai šeima, draugai, artimieji. Pats pagrindinis dalykas dėl ko? Lietuvoje radau galimybę save realizuoti, kaip minėjau, mokytis dainavimą, kurti muziką, dainuoti. Ir dar gyventi iš to, ką aš moko, kur aš gavau netyčia, sakykime, jau tik gimęs Uruguayoj, argentinietišką tango, nes tango yra kaip nacionalinis šokis. Ir tada man iš tos pusės pasisekė. Atvykau laiku ir ir po truputį tai pradėjau gyventi ir gyvenu, ir viskas. Supratau, kad noriu tikrai auginti vaikus Lietuvoje. Lietuvoje man gera gyventi dėl kelių priežasčių. Manau, kad visuomet labai svarbu pasižiūrėti į asmeninę, per asmeninę prizmę ir per profesinę, per karjeros prizmę. Per asmeninę prizmę tai gyvenimo kultūra, aplinkybės ir galimybės auginti šeimą yra tokios, kurias sunku rasti kitur Europoje. O profesinė prasme, Lietuva yra galimybių šalis, yra karjeros šuolių šalis. Ir tai patvirtina tiek daugelio mano aplinko žmonių, tiek mano pačio patirtis. Man labai gera gyventi Lietuvoje, nes čia yra mano namai. Mano aistra, mano svajonė yra muzika, yra kūryba ir dainavimas. Man labai patinka. Lietuvoje aš radau puikių dainavimo mokytojų. Aš toliau studijuoju dainavimą, klasikinį dainavimą, ir matau, kad tobulėjau, kiekvienais metais geriau dainuoju. Yra labai gera mokykla Lietuvoje. Ir sakiau, galiu kurti, galiu kartais nuo karto parodyti savo kūrybą, groti su puikiais muzikantais. Manau, kad aš dirbu savo svajonių darbą, esu aktorius. Mano specialybė turbūt nėra jokių sienų, jokių ribų. Aš galiu dirbti bet kur tik gaunu pasiūlymus, tuo pačiu gyvendamas čia, Lietuvoje. Tai, manau, čia yra svajonių profesija. Vienas iš privalumų, kad nėra jokių sienų. Lietuvos šimtmečio proga norėčiau pakviesti prisijungti prie iniciatyvos Kryptis Lietuva ir pasidalinti savo grįžimo istoriją. Aš dalinuosi savo sugrįžimo istoriją ir kviečiu jūs prisijungti. Lietuvos šimtmečio proga kviečiu prisijungti prie Kryptis Lietuva iniciatyvos ir pasidalinti savo grįžimo istoriją. Lietuvos šimtmečio proga kviečiu prisijungti prie Kryptis Lietuva iniciatyvos ir pasidalinti savo sugrįžimo istoriją. Galbūt kai kam tai bus didelė inspiracija.